Sveiki, aš Artūras Orlauskas ir čia laida iš kiemo pusės. Ne tai, kad eilinė, bet nepaprastoji. 217. Visa pokštė padėkų jums už tai, kad paspaudžiate patiktukus, kad prenumeruojate kanalą ir kad paspaudžiate tą pam-pam varpelį. Ir jūs gaunate žinutę, kad išėjo nauja laida. Ir dėkojame už tai nuoširdžiausias, didžiausias visiems ačiū, kad paremėte visą mūsų komandą Patreon sistemoje. Ir aišku, pervesdami kai kurie vienkartinės paramas į komiko teatrą, kuri rekvizitai nurodyti apačioje po šito video aprašyme. Dėkojame ir kad atsiunčiate mums įvairiausią medžiagą ir dėl to, kaip visada, norėdami suteikti jums gerų emocijų, mes visada pradedame nuo gerų žinių. Bet šiandien nepaprasta laida. 217, tokie mistiniai, magiški skaičiai, kurie čia vietoj magija, aš nežinau, bet manau, kad kiekvienas iš jūsų galite susirasti, nes magizmo yra kiekviename skaičiuje. Šiandien visa laida bus tik geros žinios. Tik gerų žinių laida. Va tokia nestandartinė, iš kiemo pusės vien geros žinios. Ir pirma gera žinia, kad 15 rugpjūčio Naisiuose koncertuos Gytis Paškevičius. Taip, tas pats Gytis Paškevičius, mūsų žymusis autorius dainų ir atlikėjas, puikaus balso savininkas, puikus muzikantas. Tas, kuriam Valinskas uždraudė koncertuoti ir kvietė visus, uždrauskite jam koncertuoti, neleiskite jam koncertuoti, jisai yra negražus. Nors dar tas pats Paškevičius išvedė jo Valinskienę į plačią sceną, kartu su ją dainavo ir rusiškus romansus tame tarpe. Daug ten visokių dainų ir duetų buvo su ta Valinskienė, daug pridėjo rankytės prie Valinskienės karjeros Gytis Paškevičius ir nuoširdžiai jam, kaip sakyt, va tai, peiliai nugarą atsidėkojo nuostabusis, teistas, atleistas iš Seimo pirmininko pareigų už bendravimą su nusikaltėliais, pagautas girtas už vairo. Visa krūva ten nuobaudų, jo komandos nariai nuteisti už dokumentų klastojimą rinkimų metu, ten galima vardinti. Šitas bandė Gyčiui uždrausti ir nepavyko. Gera žinia, Naisiuose bus vėl festivalis ir koncertos Gytis. Nemokamai, visiems nemokamai. Ir aš taip pagalvojau, kad niekad nebuvau Naisiuose ir nuvažiuosiu į tos Naisius būtent pasižiūrėti to koncerto. Kita gera žinia jau yra visai iš kitos sferos. Vilniaus savivaldybė gavo lengvą spyrį į užpakalį. Kaip jau sakėme, visus teismus Vilniaus savivaldybė pralošė, gavo per galvytę nuo teismų, dar bandė skųsti ir aukštesnės instancijos teismai davė per čainiką, atsiprašau už negražų nelietuvišką žodį, ir jau paskiau paskutinį teismą dar bandė skųsti, buvo priteista advokato išlaidos 800 virš euriukų Lietuvos šeimų sąjūdžių ir tenka pakratyti kišenėlės. Va čia ir išlenda galai, kad Šimašius išsidirbinėja analogas, jūs supratot, ir savivaldybė iš mokesčių mokėtojų, iš visų vilniečių kišenės, moka jo išsidirbinėjimo baudas mums. Mes, aišku, to nenorim, bet teisingumas turi triumfuoti. Antra vertus, tokį jau ne pirmą kartą, praktiškai recidivistas. Jau tapęs trečią kartą pralošė teismus, Vilniaus meras Šimašius turėtų iš tikrųjų bent jau vyriausybės atstovas Vilniaus apskrity duoti per galvą. Nes vyriausybės atstovas Vilniaus apskrity turi prižiūrėti, kaip savivaldybė laikosi įstatymų. Nesilaiko įstatymų faktas, pažeidinėja įstatymus sistemingai, recidivistiškai, čia jau recidyvas, Vilniaus meras pralošia, švaisto biudžetinius visų vilniečių pinigus ir Vilniui sėdintis vyriausybės atstovas sako, tai tu žiūrėk, va, pažeidinėja įstatymus, tai jisai žinot, jisai, mes visi, kai sakyt Landsbergystą, jisai mums irgi, padeda, tai mesgi savamgi, nematom, kaip gudriai. Va tokia sistema, bet čia dar viena gera žinia,
apsibilietavo Vilniaus savivaldybė. Kita gera žinia, jau truputėlį iš kitos sferutės, bet irgi gera žinia. Šiandien, kaip sakiau, vien geros žinios. Nežiūrint Seimo išsidirbinėjimų, pripažinus Vytautą Landsbergį atgalinę datą valstybės vadovų, nors valstybės vadovas tuo metu buvo pripažintas Lietuvos LTSR aukščiausios tarybos prezidiumas, reiškia, ten tokia buvo formuluotė, kolegialus organas, Seimas 72 balsais pripažino valdovų Vytautą Landsbergį, 60% piliečių nepritarė tokiam sprendimui. Daugiau kaip pusė nepritarė. Ten dar buvo bandytas spaudoj maivytis, kad čia, reiškia, daugiau jam pritarė išsilavinę, bet iš tikrųjų tai yra žiaurus ir šlikštus melas. Pasižiūrėkite straipsnio ištrauką. Palankiau žiūri moteris ir turintis išsilavinimą. Ir pačiam straipsnelėje nei pusė žodis apie išsilavinimą. Tiesiog sprendimą daugiau palaiko vilniečiai, bet tik 41% pritarė, 41% mažiau kaip pusė pritarė. O šiaip didžioji dalis nepritariančių beveik 66% nuo 40 iki 49 metų amžiaus. Taip kad 60% čia yra toks vidurkis iš tikrųjų, bet didžioji dalis nepritarė. Didžioji dalis visiškai nepritarė šitam visam valdovų skelbimui atgalinė data. Ir čia jau, kaip sakyt, nu, gera žinia visiems normaliems žmonėms, kad tikrai naujas Seimas atėjęs turi pilną teisę įvykdyti piliečių valią ir atstatyti teisingumą ir istoriją į tą pačią vietą, kur buvo. Kita gera žinia. Tapina aplankė sėkmė. Tapinui sekasi, kaip tik tai surinko 6 milijonus Bairaktarai. Nu, ten mes jau rodėm laidoj iš tų 6 milijonų, kaip ir atliko pusę milijono su virš. Nu, kiti sako, kad čia turbūt administravimo išlaidos, nu, logiška, jo. Tapinas kaip praadministravo, tai ir tų išlaidų pasidarė. Bet kaip tik surinko lėšas Bairaktarui, Tapina aplankė sėkmė. Daugiau kaip 10 metų nelaušęs kortom Tapinas, nelaušęs taiga pyst ir pajuto sėkmę ir jam atsirado galimybė vėl nuvažiuoti į Las Vegasą ir palošti. Čia po tų Bairaktaro pinigų surinkimo. Nu, žinot, kai vyksta karas ir tu esi aktyvus padėjėjas karo metu, visą laiką atsiranda laiko atostogom kelios ar keliolika savaitėlių. Nu, ta prasme, kai padirbi, po to atsiranda laisvas laikas. Nu, kaip sakyt, karas karu, bet atostogos turi būti pagal grafiką, ypač jeigu nori kortytėm pažaisti. Priminsiu, kad Tapinai visą gyvenimą nesisekė. Tai bandė tapt rašytojų, neišėjo. Tai turėjo kavinę, restoraną, neišėjo. Visur bankrotai, kortom prasilošė, 10 metų buvo užkaduotas, nelošė, dabar staiga pyst, parinko pinigų ką Bairaktarų ir sugrįžo, sėkmėjai praktiškai sugrįžo. Ir dar geriau, dar pasipylė nuolaidos iš visų automobilių gamintojų ir BMW praktiškai veltui jam padovanojo, galima taip sakyti, padovanojo BMW elektrinį automobilį. Čia vis po Bairaktaro. Tiesiog tokia sėkmė, lanko jų ūmiai, va taip, va tokia akcija papuolė, atėjo į BMW parduotuvę. Kioskelis tas buvo BMW užrašyta, BMW mašinos. Įkyšo galvą, sako, gal turite kokių akcijų? Turim šiandien garbingas, tu tapinukai, tau veltui elektromobilis. Ir praktiškai jam veltui elektromobilis. Šiaip normaliems žmonėmis ten kainuoja gerokai, taip ten netoli jau 100 štukyčių, o čia staiga pyst ir akcija. Aukokite žmonės, Tapina aplanko sėkmė. Kai tik paukoja visi, didelę auką įmeta ir Tapinas visas sėkmingume. Čia yra džiugi žinia. Aš manau, kad reikėtų dar paukot ir Tapinas jaučiu, jau yra tokių kvapų, kad galimai jau Tapinas gali netyčia pašokt ant akcijos, nu, užlipt ant akcijos, kur dalina nemokamai gyvenamosius namus. Gerose Vilniaus rajonuose. Ir dar gali būti ir kad ir kokia kaip sodybėlė, kaip sakyti, irgi kažkas ima umiai padovanojo. Bet čia tik, kai aukojimo akcijos vyksta. Gera žinia, Tapinai sugrįžo sėkmė. Visą gyvenimą nesisekė, staiga. Pyst. Reikia, kaip sakyti, palaikyt tie, kur tiki mokslo ir tokiais tapinoidais. Ir aukoti jiem daugiau. Tada jiem sekasi. Kita gera žinia jau truputėlį iš kitos
sferutės. Pasaulio ultra lengvų orlaivių čempionate istorinė pergalė lietuvaitis mūsų atstovas tapo pasaulio čempionu. 17 pasaulio ultra lengvų orlaivių čempionate vienviečių skraidyklių klasėje Lietuvos atstovas Maksimas Urasovas iškovojo aukso medalį. O komandinėje įskaitoje lietuvių komanda laimėjo trečią vietą ir iškovojo bronzą. Tai iš tikrųjų džiugi žinia. Tai pirmas toks pasiekimas per visą ultra lengvų orlaivių sporto istoriją Lietuvoje. Sveikiname nugalėtoją pasaulio čempioną ir iš tikrųjų didžiausi sveikinimai tiek komandai, tiek ir naujajam pasaulio čempionui. Čia tokia trumpa, bet iš tikrųjų puiki ir gera žinutė. Sakiau, kad šiandien vien geros žinios. Kita gera žinia, jau sportą paliekam nuo šaly, judam į nesportą. Nu, toks gudrus pasakymas. Nesporto žinios. Kelmas sustabdė girto policininkų kelionę. Čia irgi gera žinia, girtas policininkas pririjęs ten gerokai tų promilių, ta prasme važiavo, būtų dar nedaug dėvę ir žmogų kažkokį pratrenkęs, gal pats į medį vairavęs, susižeidit, bet ne, iššaukau ant kelio kelmas, palindo po mašiną ir sustabdė automobilį. Automobilis buvo truputį apgadintas, policininkas lakstė, bėgiojo, rėkavo, šūkavo, pyko ant kelmo, bet kelmas buvo užsispyręs. Jisai antialkoholininkas, jisai blaivinykas, neleido tokiau policajui važiuoti ir policajus pabrukęs uodegą bėgo namo ir ten ir buvo sulaikytas. Čia gera žinia, kad ir medžiai pradeda dalyvauti girtų policininkų sulaikymus. Bet antra vertus, prisiminkim, kad čia, kaip sakyt, jau tų girtų policininkų vis papuola ir papuola. Ir ne tik policininkų, ir visai neseniai teisėjas girtas papuolė, ir jie jau atleido iš tarnybos. Ir čia, kai teisėsaugos pareigūnai vis privartoja, važinėja keliais, tai darosi klausimas, a kogi čia va tokia pasidarė lik ir sistema, kodėl jie ten nervai va taip pakrykia, kad jie visi skandina skausmą taureliai. Čia klausimas visiems, kas ten negerai ir policijoje, ir teismuose, ir prokuratūroje, čia visi turėtų pagalvoti, aš atsakymą kaip ir žinau, bet čia gera žinia, kad kelionė baigėsi be aukų ir kelmas turėtų būti apdovanotas už narsą ir didvyriškumą. Nu, pas musgi dalina medalius, kaip sakyt, bilekam be narsos. O čiagi narsiai, krūtinė, kelmas sustabdė girto policininko vairuojamą automobilį ir turėtų būti apdovanojamas karininko, komandoro, kryžim, kaip minimum. Kaip minimum. Tikiuosi, kad į mano šitą pastabą prezidentūra atsilieps. Kita žinia vėlgi gera, tokia džiugi žinia, jau iš kitos operacijos ir kitos sferos. Dulkienos, dulkė galviškienos vėl lankosi pas mus. Dulkys, visus, kurie abejoja vakcinų efektyvumu ir šalutinių poveikių, nors čia jau ne kartą prirašyta ir mokslinių darbų, beje, tame yra, aišku, mokslinių medicininių darbų jis neskaito, todėl, kad jam trūksta tiesiog smegenėlių suvokti, kas ten rašoma. Bet mes aplinkui matome rezultatus tų vakcinų ir kaip žmonėm, kaip sakyt, vienaip ar kitaip atsitinka visko po šitų papleksnojimo su smailiais dalykėliais į petuką. Tai šitoj vietoj Dulkys visus juos vadina penktąją koloną ir pasirodo, kad Dulkys yra tikras leninistas, komunistas, bolševikas. Jisai puikiai žino, kaip Leninas kovojo su vakarais ir tuos pačius metodus kovos su vakarais, kaip suprantu, jis dabar naudoja ir šiandien. Nes jisai davė tokį pavyzdį, kad mes visi, nu, ta prasme, jie. Aš, kaip sakyt, atsiriboju nuo šito dulkėgalvio, dėvė ging, dėvė susitikti į nedaug dėvė kur nors gydymo įstaigoje. Aš tai tikrai nenorėčiau, kad va toks, negaliu pavadinti jo, kaip sakyt, net piliečių, padaras apskritai būtų kiek nors susijęs su medicina. Bet jisai sako, kad mes dabar, nu, ta prasme, jo vadovaujama ministerija ir visa vyriausybė naudojamas Lenino priesakais. Lenino, didžiojo komunistuojančio bolševikinio Lenino priesakais, kaip kovoti su vakarais ir dabar tą daro.
Bičas gal susimaišė, kad mes dabar kaip ir vakarų sąjungininkai. Panašu, kad taip. Bet kai dulkė galvis, pilna galva dulkių ir nei lašo smegeno, apie smegenys daugiskaito iš vis negalima kalbėti. Jam vienintelė funkcija duota kalbėti. Jo smegenys apskritai neturi jokio kontakto su liežuviu. Tai tada jau nestebina tokios jo... Kaip čia pasakyti pagal premjerę? Kliedėsiai. Kliedėsiai. Va tokie dulkė galvio ministro kliedėsiai jau nestebina. Pasiklausom. Bet gal ministrė nereiktų taip sakyti, kad visi, kurie abejoja vakcinos kokybę arba efektyvumu, šito atveju yra penktoji kolona. Na taip, mes turim ten, sakykime, ir socialiniuose tinkluose tam tikrų grupių, kur vadinamojo antivakserių, kurie labai kryptingai šitoj srity komunikuoja, bet tų abejonių buvo kilusių ne tik jiems ir gal tos abejonės, na, kaip sakyti, negali čia taip dabar išvadinti visų kažkokiais penktosios kolonos atstovais, vien dėl to, kad keli klausimą, ar tikrai ta vakcina yra pavadinkim efektyvi, taip nes šalutinis poveikis jis irgi negali ignoruoti, ar ne, taip prasme, jų irgi yra visokių buvę. Žiūrėkit, kaip veikia jėgos, kurios nori įnešti destrukciją? Tai nebūtina būti jų tiesioginiais nariais. Dar Leninas nuo Ženevos ežero perprato vakarų pasaulio, na, sakykime, sistemą ir visą laiką tos jėgos išsirenka konkrečiose šalyse esančias aktualias temas, žiūri, kur galima įnešti abejonių ir tuo naudojasi. Tai reiškia, net žmogui ir nežinant, jis gali tarnauti, jeigu jisai nesugeba, neturi suvokimo teksto, sakykime, arba nesugeba informacijos pasirinkti, arba jeigu jisai ne tuos šaltinius renkasi, jis tampa įrankiu, pats to nežinodamas. Tai reiškia, žinutė būtų, kad tikrai nepasiduokim tom tokiom mintim, esamos vakcinos tikrai labai puikiai ir efektyvai daro savo darbą, tai jos yra puikus investuotojas, ta prasme, jos jaučia žmonių organizmą, ta prasme, ir jos tikrai puikiai yra puikiai investicija. Ir čia gera žinia, kad šitas keuragalvis visiškas demaskuoja save puikiai ir pasirodo, jis yra didis Lenino bolševizmo šalininkas ir tais, va tokiais bolševikiniais metodais, jisai kovoja su vakarais. Nors sako mums, kad su rytais. Čia yra tikrai gera žinia, kad mes turim ištikimų leninistų vyriausybei. Aš tai manau, kad jie visi ten, tik tai kiti dar neišsidavė. Bet gera žinia paprastiems žmonėms, normaliems žmonėms, kad vienas jau išsidavė. Čia gera žinia. Vėlgi, grįžkime truputėlį prie sporto žinių ir čia vėlgi gera žinia, tikrai puiki žinia. FINA, tai yra Tarptautinė vandens sporto šakų federacija, nagrinėjo klausimą apie tai, ar gali vyrai pasivadinę moterim dalyvauti moterų plaukimo varžybose. Bičios pastovėjo vyrų varžybose, kaip ir gerų rezultatų nepasiekė, sako, o, žiūrėk, mano rezultatas neša visų moterų rezultatas. Tada aš moteris. Ir ateina, aišku, atlaukia pirmas ir nori medalio. Nori medalio, aš noriu medalio, nes aš esu moteris. Nesvarbu, kad ten pasi makalojasi, sakysim taip, viena krūtis ir visai ne krūtų vietoj. Ir tokia labai keista krūtis su tokiais dviem blaram, bumbuliukais, kurie iš visų krūtim nieko bendro neturi. Ir ta krūtis net nepanaši į krūtį. Ir visai ne ten makaliojasi, bet jisai sako, aš esu moteris, todėl kad aš taip dabar sugalvojau. FINA, tai yra ta Tarptautinė vandens sporto šakų federacija, pareiškia, kad vyrai net ir apsimetę moterim ar pasivadinę moterim ar išsutituiravę čia ant galvos, aš esu moteris, babuka, mirgelka, nu, bileka išsitatuiravę, vis tiek yra vyrai ir jie dalyvauti moterų varžybose negali. Čia jau buvo tokių, kaip sakyt, priekaištų, sportininkės ir Amerikoje labai stipriai užprotestavo ir atskiros valstijos pareiškė, kad naikina visus vyrų rezultatus pasiektus moterų varžybose. Ir čia jau, šiaip tai man normaliam jau žmogui, kaip sakyt, blaiviai mąstančiam akivaizdį moterų diskriminacija. Bet šitoj vietoj lygių galimybių kontrolieriai diskriminacijos nemato.
Bet galų gale, sveikas protas nugalėjo ir čia yra vėl gera žinia. Dar viena gera žinia jau apie cenzūrą. Cenzūra Lietuvoje veikia, gaudo, bet jau pradėjo cenzūruoti tai, kas apskritai necenzūruoja. Jie tokie buki. Ta prasme, neliko specialistų, liko vieni kaušai, kurie nežino, ką cenzūruoti, tai apskritai cenzūruoja neutralius tekstus. Bet ką gali parašyti, žiūri, ant tiek bukas, kad jam nedaina, kas tam parašyti ir sako, jeigu nesupratau, tada reikia cenzūruoti. O jiegi buki tokie, kad jie apskritai nė vieno žodžio nesupranta. Nu, kaip ir kai kas vadina pudeliukas ekonomikos ir inovacijų ministrė. Jinai išskridusi kosmosą, grįžo, vėl išskrido, vėl grįžo, vėl išskrido. Nu, čia dabar tokių fokusų yra. Tai tokio pačio lygio pudeliukai matyt dirba tais vadinamais fact-checkeriais, gaudo ieško, kas kokį neteisingą žodį parašė Facebooką. Ir štai patikrino ir užblokavo, nes netitinka bendruomenės standartų, štai tokį įrašiuką. Labai geras straipsnis. Ačiū gerbiamam signatarui Grakauskui už tiesos žodžius. Ir šitas tekstas yra prieštarauja bendruomenės standartam. Va toks tekstas pasirodo prieštarauja bendruomenės standartam. Signataras parašė straipsnį, žmogus padėkojo už gerą straipsnį. Tokia padėka yra labai, žinokit, prieš bendruomenę standartus, bendruomenė turėtų visą susirūpinusi, aptriesti tą signatarą, o čia staiga pysti, visi triedžia, o vietas ima ir dėkoja. Netitinka bendruomenė standartų čia. O kas ta bendruomenė? Nu, bendruomenė tai esu aš, Šūrikas, Tapinas, Užpakalis, nu dar vat Algiukas Ramanauskų, nu čia vat viso pasaulio yra bendruomenė, nu mūsų yra daug. Ir Raskevičius, va kiek mūsų daug. Nu, va čia gaunas jau kokie net 5 net. Tai, nu, jau daug, jau principė visa pilna dauguma. Štai tokių fokusų turim, bet čia dar viena gera žinia, kad toks blokavimas puikiai dar kartą jau visiems įrodo, kad cenzūra ir cenzoriai tokie buki, kad patys nesuvokia, ką ir daro. Tai tiek šiandien absoliučiai iš visų pusių, iš visų sferų gerų žinių ir iš kultūros, ir iš sportos. Ir šiandien tiek mūsų gerų žinių laidoje iš kiemo pusės. 217 laida, dėkojame visiems, kad paspaudžiate patiktukus, kad prenumeruojate kanalą ir kad atsiunčiate mums visada gerų žinių. Atsiunčiate įvairiausių dokumentų, fotografijų, susirašinėjimų šitų genijų, kuriuos mes demaskuojam. Ir ačiū visiems didžiausiai ir nuoširdžiausiai už tai, kad paremėte mūsų visą komandą finansiškai tiek Patreon sistemoje, tiek ir pervesdami vienkartinės paramas į komiko teatro sąskaitą, kuri nurodyta apačioje. Ačiū, kad palaikote visą opozicinę žiniasklaidą, visus opozicinius kanalus ir komentaras TV, ir Arna Klevečka su Furmanavičium, ir Janutenis Op TV, visus mus, kad palaikote iš tikrųjų visiems jums didžiausias. Ačiū, mes jau vienijomis, mes judam stiprin, mūsų stipriai daugėja, mūsų jau seniai yra didžioji dauguma ir mes šitos niekšelius tikrai išvysim iš Lietuvos. Ačiū jums visiems, tiesa, juos vienareikšmiškai sudegins. Ate.